Tikrai. Tai laba diena, mano vardas Robertas. Esu AB Florinus įmonės B2B skyriaus vadovas. Taip pat norėčiau atsiprašyti, kad pavaduoju savo direktorių, jis dėl tam tikrų aplinkybių negalėjo atvykti. Bet pasistengsiu, aš jums viską papasakot. Tai va. Trumpai apie ką šiandien šnekėsim, tai iš tikrųjų papasakosiu trumpai apie mus, kas mes tokie esam. Atsakysiu turbūt jums į labiausiai rūpimus klausimus, kas lemia aukso ir kitų tauriųjų metalų populiarumą, tauriųjų metalų mokestinę sistemą. Turbūt labai svarbus klausimas pradedantysiems investuotojams, nuo kokios sumos galima pradėti investuoti į tauriųjus metalus ir taip pat kiek galima uždirbti. Taip pat naujovė iš mūsų įmonės toks, kaip sakomas, investicinis portfelis, kuris galite susidėti savo produktus ir sekti, kiek jūs turit pelno ir kiek jūs turit nuostolio. Ir turbūt svarbiausias klausimas, kur galima parduoti atėjus dieną X. Tai va, Florinus Holdingas. Užsiemam prekybą tauriaisiais metalais, kitaip tariant, investicinių auksų, investicinių sidabrų, platiną, paladžių. Taip pat neseniai pradėjome naują kryptį, tai valiutos keitimas. Jeigu nusprendėte įsigyti luitelį ar kažką panašaus arba kažkokį kitą taurų į metalą, tai tikrai suteikiam irgi taip pat naują funkciją, tai individualių seifų nuoma mūsų saugyklose. Taip pat bendradarbiaujame su labai populiariam ir labai dideliom įmonėm prekyba brangakmeniais, numizmatika ir tokia toks labai populiarus ir naujas dalykas ir labai populiarėjantis iš tikrųjų yra monetų ir banknotų sertifikavimas NGC. Florinus Holdingas. Iš tikrųjų truputį, ką norėčiau pasigirti gal čia, tai turime sukaupę 9 metus sėkmingos patirties, turim 58 profesionalius darbuotojus, turime 11 ofisų Lietuvoje, įkūrime 2 naujus ofisus užsienyje, Latvijoje bei Bulgarijoje. 21 metų metinė apyvarta 50 milijonų, kurią praeitą mėnesį jau perkopėme. Taip pat įdomus faktas, šiais metais parduotų daugiau nei 600 kg aukso bei 3 tonų sidabro. Pradėkime. Kas lemia aukso ir kitų tauriųjų metalų populiarumą? Retumas. Kas valandą pasaulyje plieno pagaminama daugiau negu išgauta aukso per visą žmonijos istoriją. Tai jūs įsivaizduokit, ant kiek yra auksas populiarus ir labai svarbus žmonijai, kad jisai labai sunkiai išgaunamas ir vis tiek žmonės stengiasi jį išgauti ir paimti ir turėti. Nors tas pats plienas, kuris naudojamas visur, jis vis tiek nėra toks brangus ar populiarus kaip auksas. Materialiai vertė, nepraranda savo vertės, dalomas. Galite turėti bet kokių pavidulų, ar tai būtų juvelyrika, ar tai būtų luitelis, ar tai būtų moneta, jisai vertės nepraranda. Ilgamžiškumas, negenda, atsparus korozijai. Užkasat, po 100 metų žmogus, sūnus, jūsų kažkas atkasa, lygiai tokį patį, kokį ir užkasėt. Patogus vartojame, tik didžiausia turto klasė pasaulyje. Visur realizuot, visur parduot, visur įmanoma, kiekvienoj pasaulio šalyje. Atsparus infliacijai. 22,5% infliacija Lietuvoje. Tai įsivaizduokit, auksas neliečiamas, jį neveikia jokia infliacija. Jisai nėra kažkoks pagrįstas dalykas, kad jis kainuoja, tiksliau tariant, tiek, kiek jis ir turėtų kainuot. Įdomus faktai. Jeigu sulydytumėt visą pasaulio auksą, tai tiksliau tariant, tikrai turite daug visi aukso ir dabar kažkas gal turi kažkokius aukcinės grandinėlės ar dar kažką panašaus. Jeigu visą tą auksą pasimtume ir sudėtume į vieną vietą, tai gautume 20 kvadratinių metrų kubą, kuris tilptų į triumfo arką. Tai vat, kaip nuotraukoje matote, turbūt žinote, kaip atrodo Egipto piramidė. Tai va, įsivaizduokit, kokio dydžio yra tas aukselis, koks jis yra iš tikrųjų tamprus, galbūt jisai jį lyda, netgi kaip pavyzdys iš savo pusės galėčiau jums pasakyti, kad tarkim 10 gramų aukso, jūs jį galite turėti tokiam pavidale ir galite turėti va tokiam pavidale. Jisai yra tamprus, jį galima skiesti, daryti su jo, ką nori. Nu, čia plačiau galbūt galėtų juvelyrai papasakoti.
Tai va, gavybos mastai. Iš 3000 uolienų yra išgaunama vos 10 gramų aukso. Tai jeigu gamykla per dieną sugeba išgauti su visą tą techniką, su visom šitom uolienom išgauti bent 10 gramų grino aukso, ta gamykla jau yra pelninga. Materialiai vertė pakankamai retas, o dalomas savo vertės nepraranda. Tai dabar paprastas dalykas, auksas, turite kilograminį luitelį, tarkim, nu, pavyzdys 100 galbūt gramų, gal 10 gramų, jūs jį galite pjaustyti, galite įgręžti, galite su jo daryti, ką norit, jisai savo vertės nepraras. Iš jūsų visur, visur, bet kokioje šalyje, bet kur iš jūsų jį pasiims ir vis tiek sumokės tą sumą, kiek jis svers ir kiek jisai turės gramų svorio. Ilgamžiškumas. Negenda, nepraranda vertės, atsparus korozijai. Tai kaip ir sakiau, jis tom ir skiriasi nuo kitų metalų, nuo kitų cheminių elementų, kad jisai visiškai jo neveikia jokios oro sąlygos. Jūs jį galit laukę laikyti, jūs jį galit namie, tamsioje vietoje, šviesioje vietoje, bet kur, kur tik norit, jam visiškai nieko su jo netsitiks ir nieko jam nebus. Patogus vartojami. Likvidžiausia turto klasė pasaulyje. Čia truputų aš norėčiau papasakot galbūt iš asmeninės patirties, iš darbo patirties. Karas su Ukraina ir Rusija. Prasidėjus karui Ukrainoje, Ukrainos piliečiai, ką jie darė? Jie evakavosi iš savo namų ir čiupdavo, imdavo visus daiktus, kas papuolė į ranką. Pinigus, dažniausiai tai būdavo pinigai, grinėjai pinigai. Ir atvažiavę į kitą šalį, jie tos pinigus bandydavo išsikeisti, bet tas pinigas praranda savo vertę, nes jų valiuta tapo niekam nebereikalinga ir niekam neįdomi. Ir kaip iš patirties sakau, kad jų valiuta 3 kartus nuvertėja. O jeigu žmogus turėtų aukso luitelį ar sidabro, nesvarbu, kažkokį kitą taurųjį metalą, jis galėjo paimti, įsidėti kišenę, išvažiuoti ir bet kokioje pasaulyje, ar tai Afrika būtų, ar tai Azija būtų, ar tai būtų Europoje, visur jį parduoti ir gauti jo vertę. Atsparus infliacijai. Kaip ir sakiau, Lietuvoje 22,5% infliacija. Tai įsivaizduokit, 12 metų, nu, 15 metų, tarkim, atgal, jūs turėjote 1200 eurų. Tai 600 eurų jūs įsidėjote į banko sąskaitą, 600 eurų jūs investavote į auksą. Tai dabar, pardavus už 600 eurų, pardavus auksą, jūs jau gausite nebe 600 eurų, o jau gausite 1500 ir daugiau. O tie pinigai, kurie buvo banke, jie pas jūs ir liko banke, bet jūs jau nebegalite įsigyti tiek, kiek galėjote įsigyti prieš 12 ar 15 metų. Aukso paklausa. Kuris naudojamas? Įdomus faktas, 58% viso pasaulio aukso yra naudojama juvelyrikoje. 31% investavime. Tai įsivaizduokit, visą pasaulio aukso pasiemus ir tik tai yra 31% yra investuota. Žmonės tiki, kad, nu, auksas, kad auksas išsaugo jų pinigų vertę. Ir tik 11% pramonėje. Tai kaip pavyzdys irgi, 11% dažniausiai, tiksliau, turim klientą tokį, ne vieną klientą, kurie užsiminėja lazerių technologijom. Tai kiek iš pasakojimų žinau, kad mūsų auksas, nu, irgi toks truputuką pasigyrimas galbūt, nukeliavo į kosmosą. Tai lazerio gamyba, kai gamina lazerius, jie juos naudoja dalelę, kažkokią dalelę aukso juose. Tai net įsivaizduokit, kad netgi auksas ant tiek yra įdomus cheminis elementas, kad jisai netgi naudojamas kosmose. Tauriųjų metalų mokestinė sistema, turbūt labai visiems rūpimas klausimas, visą laiką pas mūsų klientai prieš perdami užduoda šitą klausimą. Aukso luitams, monetoms nėra taikomas PVM-as. Čia yra visoje Europoje, taip pat labai dauguma šalių pasaulyje. Čia yra įstatymas, susitarimas, kad jokiam auksui nebus taikomas joks mokestis. Platinos luitai, sidabro luitai, 21%. Kodėl? Nes dažniausiai tiek platina, tiek sidabras yra naudojami labai dažnai pramonėje. Ir dėl to kažkodėl tai nuspręsta buvo, kad šiems metalams bus taikomas PVM-as.
platininės monetos, sidabrinės monetos, maržinis pavajamas. Kodėl? Todėl, kad šios monetos turi nominalą. Kas yra nominalas? Nominalas yra tas skaičiukas, kurį jūs turite ant banknoto. Tarkim, 10 eurų, 20 eurų ar 50 eurų. Tai ta moneta, sidabrinė, ar jinai būtų netgi auksinė, ar jinai paladžio formos, jinai turi nominalą ir jūs tikrai pilną teisę turite ateiti į parduotuvę ir atsiskaityti su ją už prekes. Pavyzdys. Investavote 1000 eurų, parduodami tauriuosius metalus, gaunate 1300 eurų. Jūsų pelnas 300 eurų. Nuo šios sumos jūs mokesčių nemokate, todėl kad jūs neviršite 2500 eurų. Kas tai yra? Tai yra GPM, gyventojų pajamų mokestis, kitaip tariamas pelno mokestis. Jūs jo neviršite ir jums mokėti mokesčių nereikia. Kitas pavyzdys. Investavote 10 000 eurų. Bet parduodami tauriuosius metalus uždirbate 13 000 eurų. Tiksliau tariant, jūsų pelnas yra 3 000 eurų. Tai nuo 2500, kas yra viršaus, už tai jūs mokate mokesčius. Tai pavyzdys dabar paprastas 3 000 pelnas, 2500 GPM, reiškia jūsų pelnas 500 eurų. Reiškia, GPM mokestis yra 15%. Tai 500 eurų minus 15% gaunantys 75 eurų mokesčiai. Grynas pelnas 2925 eurų. Kitas klausimas. Nuo kokios sumos galima pradėti investuoti į tauriuosius metalus? Čia turbūt labai pats populiariausias klausimas investuotojams, pradedantysiems investuotojams, nes labai daug žmonių galvoja, kad auksas, apskritai taurieji metalai, tai yra kažkoks kosminis dalykas, labai žmonėm neprieinamas, labai sunkiai išgaunamas, kad čia eilinis žmogus negali įsigyti to metalo, nes čia tik labai brangu ir taip toliau. Tikrai ne. Investuoti auksus galite pradėti nuo 70 eurų. Vienas gramas aukso kainuoja 70 eurų. Matote ekrane, du pavyzdžius, tai yra vienas oranžinis luitas Valkambis, beje, apie Valkambį taip pat norėčiau pridurti, kad tiek Valkambis, tiek įmonė Pampas, jie užima 70% visos aukso rinkos. Tai va, atsiprašau, Valkambis, už Valkambio vieną gramą jūs mokate 70 eurų, taip pat yra auksinės monetos. Tai nuotraukoje matote Kanados klevo lapą. Šiaip su monetom yra toks dalykas, kad visam pasaulyje pripažįstamos, labiausiai turbūt pripažįstamos yra 5 monetos. Tai kaip ir matote nuotrauką, Kanados klevo lapas, Austrijos filharmonija, Australijos kengūra. Ten nuotraukos, iš tikrųjų pavadinimas atitinka monetą. Iš tikrųjų, jeigu kengūra, reiškia, kengūra bus nupiešta. Jeigu klevas, reiškia, klevas bus nupieštas. Tuomet Amerikos erelis, taip pat nupieštas Amerikos erelis. Ir Didžiosios Britanijos moneta. Tai nupiešta pati Britanija. Tai vat, sidabras. Įdomus dalykas irgi. Sidabrą jūs galite investuoti nuo 8 eurų. Tai įsivaizduokit, kas tie 8 eurai? Tai 8 eurai yra dienos pietus Vilniuje. Tai jūs vieną dieną nepavalgę, nusipirkę už 8 eurus sidabrinę monetą, jau esate investuotojas. Jūs jau investuojate, jūs jau kaupiate pinigus, jūs jau esate šitam procese. Įsivaizduokit, kiek jūs, jeigu 20 metų jūs taip kiekvieną mėnesį bent po truputuką investuotumėt, jūs jau kiek dabar pinigų būtumėt išsaugoję ir kiek būtumėt prikaupę. Investuoti į platiną galima pradėti nuo 76 eurų. Į paladį galima nuo 183 eurų. Į rodį nuo 16 000 eurų. Taip pat nuotraukose matote gramo luitelį, taip pat Valkambį. Taip pat norėjome, atsiprašau, parodyti jum ir pavyzdį, kad yra ir kitų gamintų tokių kaip Argor. Jis iš tikrųjų irgi yra ganėtinai populiarus, bet jei jis neturi tokios paklausos ir tokio svarbumo, kaip turi, pavyzdžiui, Valkambis arba Pampas. Taip pat matote rodžio uncijos luitelį. Tai iš tikrųjų su rodžiu yra toks dalykas, kad jis yra netoks. Galbūt jisai praranda, jisai, kitaip tariant,
Auksą, kaip ir sakiau, jūs galite užsikasti ir padėti, o rodį, jūs jį, jeigu užsikasite, jis pradės irti. Iš jo tiesiog nieko nebeliks. O auksą jūs pasilikę, jūs ir gausite auksą. Tai vat, ir rodžio dar yra kitas dalykas, kad su rodžio labai šiaip atsisako investuotojai, kadangi rodžio mažiausias lutelis parduodamas yra viena uncija. Tai biržos kaina jo yra 16 tūkstančių eurų. Dabar galbūt dar daugiau, čia ten laiko klausimas, ten sviravimai eina apie 500-600 eurų kas minutę, kas dvi minutės. Tai iš tikrųjų auksas labiau patrauklesnis visiems. Kiek galim uždirbti investuojant į auksą ir sidabrą? Šioje nuotraukoje matote diagramą. Tai yra sidabro 20 metų grafikas. Pavyzdys. 2002 metai už unciją. Uncija yra 31,1 gramo. Jūs mokėjote 5 eurus. Truputuką gal virš 5 eurų. Šiai dienai jūs parduodate tą lutelį. Arba monetą, arba dar kažką, kokiu pavidalu. Būna taip pat dar sidabro, dar norėčiau pridurti, kad būna ir granulės sidabro, irgi labai geidžiamas dalykas tarp juvelyrų. Šią dieną jūs jį pardavus, jūs savo pinigų sumą tiesiog pasitrigulinat beveik. 280% prieaugis pagal 20 metų grafiką. 15 metų grafikas, 106%. Sidabras. Taip pat dar norėčiau truputuką pridurti, jeigu jūs įsižiūrėtumėt 2007 metų pabaigoj, kaip žinote, buvo visuomeninė krizė. Tai galite pastebėti, kaip nuo 2007 metų iki 2012 metų pabaigos, aš jums dar įjungsiu aukso grafiką, tiek va, sidabras, tiek auksas, iš tikrųjų, kaip jisai pakylo. Ir tai dar vienas įrodymas, kad iš tikrųjų reiktų galbūt, jeigu ir investuojat, stebėti. Stebėti, ką žmonės šneka, tiksliau žinomi žmonės, stebėti, kokia yra politinė sistema dabar, ar karas, ar pandemija, ar panašiai. Šitie visi veiksniai labai labai lemia tauriųjų metalų kainas. Taip pat ir visų, taip pat pensijų fondos ir panašiai, viskas labai lygiai tas pats. 3 metų grafikas. Kodėl šitą grafiką jums rodau? Todėl, kad dauguma ekspertų teigia, kad auksas yra ilgavertis ir tiksliau taurieji metalai yra ilgavertė investicija ir minimum 7 metai. Iš tikrųjų, tai iš dalies tiesa, iš dalies ne. Kaip matote pagal grafiką, per 3 metus jūs jau uždirbate 305%. Bet tie 305% nėra taip svarbu, kaip svarbu, kad jūs per tuos 3 metus labai išsaugojate savo pinigą. Nes artėjant, kuo daugiau infliacija, tuo labiau jūs prarandat. Tuo daugiau metalai daugiau dėmesio suteikia ir daugiau labiau išsaugo jūsų tą pinigą ir tas pinigas labiau vertingesnis tampa. 20 metų grafikas, investavimas į auksą, 400%. 2002 metais pirkote truputuką brangiau negu 300 eurų už unciją, priminsiu 31,1 gramo. Šią dieną pardavėte, gavote beveik 1700 eurų. Lygiai taip pat, 15 metų grafikas, taip pat 250% prieaugis. Taip pat irgi matome, kad 2007 metais auksas labai pakylo pagal šitą grafiką. Ir taip pat lemia, tai įrodo, kad labai lemia visokie procesai valstybiniai, ką kažkoks prezidentas pasakys, ką kažkas pasakys. Lygiai taip pat, kaip pavyzdys, greitas pavyzdys, Elonas Muskas pasisakė apie Rusiją, apie karą. Truputuką nepataikė, akcijos visos krito. Tai lygiai taip pat čia, kažkas kažką pasakys, auksas šoka. Kažkas kažką pasakys, auksas nukrenta. Lygiai taip pat. 3 metų grafikas. Dar vienas įrodymas, kad iš tikrųjų nėra verta laikyti. Tiksliau, verta laikyti, jeigu yra galimybė, vis laik verta laikyti, kuo ilgiau tą auksą, bet jūs galite ir po metų, ir po 2 metų uždirbti tikrai nemažus pinigus. Priklauso nuo kiekio, aišku. 1 metai grafikas. Čia matome, kaip 2022 metų vasario mėnesį pasidėjus karai su Ukraina, kaip kaina iškylo iškart. Pagal šitą grafiką. Iškart kaina pašoko apie 15%. Bendras metų šuolis 19%. Bet aišku, čia įtakoja daug veiksnių, tokia kaip
ta pati pandemija prieš 3 metus, taip pat ir karas Ukrainoje. Taip pat, tarp kitko, norėčiau jum pridurti tokią naujovę nuo pačios Florinus komandos. Mes sukūrėme tokį investicinį portfelį. Tiksliau tariant, Florinus ID. Skaitmeninis skydelis, kuris leidžia jums sekti savo investicijas, įvykdytus ir aktyvius užsakymus, valdyti prenumeratas. Tiksliau tariant, jūs šitoj skalėje, šitam puslapyje, jūs galėsite matyti, kiek jūsų, kada jūs pirkote luitelius, nebūtinai pas mus, bet kur. Ten yra pasirinkimas bet kokio produkto, aukso, sidabro, paladžio, platinos ar dar kitų prekių, netgi tokių prekių, kurių mes neturime. Jūs matote, kiek investavote, kada pirkote, kada galite pasižymėti, kada pardavėte, kiek uždirbote ir kiek praradote. Taip pat labai patogus dalykas mūsų partneriams, mūsų juvelyrams, iš tikrųjų labai, žinau, mačiau nemažai žmonių, iš tikrųjų, kiek žino, daug kas labai naudojasi ir čia pagal šitą platformą mes galime kiekvienam VIP klientui ar, kaip sakiau, juvelyrui ar dar kažkam priskirti specialias kainas. Per šitą platformą jūs galite susisiekti su bet kokiu vadybininku, vadybininkas jūs papasakos jums plačiau, pakonsultuos jūs ir apšvies, kaip, kur, kaip geriausiai į ką investuot. Taip pat dar norėčiau pridurti apie, kaip matote ekrane, iš tikrųjų labai gal sunkiai matosi, klientas buvo nusipirkęs 100 gramų Gringoldo auksinį luitelį. Kas yra Gringoldas? Iš tikrųjų, Valkambis parduoda 2 tipus aukso luitų. Tai yra vienas, kuris yra iš perdirbto aukso, tiksliau tariant, iš visko. Kažkas, va, gamykla pirko auksą, sulydė, padarė luitelius, praba 999. Ir taip pat Gringoldas yra. Gringoldas yra toks luitelis, kuris yra iš neperdirbto aukso, iš kasto aukso. Jis lygiai tokią pačią prabą turi, bet jis labiau galbūt skirtas tokiem žmonėm. Yra va, tokių, tikrai čia viskas gerai, žmonės, kurie tiki tą auksą, tą švarią energiją. Va, kai kurie žmonės labai bijo, tarkim, pirkti tos pačius luitelius, galbūt šiaip juvelyriką iš kažkokių kitų žmonių, kurie jau buvo nešiota, nes kadangi galvoja, kad auksas perdoda energetiką. Tai iš tikrųjų, tai, va, kad išvengti šitų dalykų, mes vis laik siūlome Gringoldo luitelį. Tikrai tikimės, kad tikrai tai yra iškastinis. Šiaip gamykla tikrai duoda visus sertifikatus, viską parodo iš tikrųjų. Tai kaip tokia perspektyva kitiem luiteliams. Tai va, turbūt svarbiausias klausimas galbūt, kur galima parduoti tauriuosius metalus atėjus dienai X. Tai iš tikrųjų, mes esame visur, visoje tikimės ir būsim visoje Europoje, iš tikrųjų visose didžiausiose miestuose ir tikrai priimsim jūsų metalus, jeigu jūs norėsite parduoti. Ne, iš tikrųjų jokais, bet auksą jūs galite parduoti bet kam. Jūs galite parduoti juvelyram, jūs galite parduoti lombardam, investuotojam, privatiem investuotojam, kažkokiam biržom įmonėm ir taip toliau. Auksas yra toks likvidus dalykas, kad jūs jį parduosite bet kada ir bet kur. Jeigu netgi jums užsireikia truputuką, gal greičiau tų pinigų, netgi šią minutę, jūs galite 1% žemiau biržos parduoti luitelį tą patį, atsiprašau, ir pas jūs jau bus eilė žmonių, kurie norės įsigyti tą aukso luitą. Ačiū. Galbūt kažkokių klausimų turite? Prašom. Taip, aš galiu paaiškinti, kodėl dabar auksas nukrito iš tikrųjų. Tai, kaip žinote, centrinis bankas pakėlė euroriborą. Ir dauguma investuotojų tiesiog perinvestavo pinigus, dėl to aukso kaina krito. Dar galbūt kažkas? Taip, dabar labai gerai pirkti. Taip, klausau. Kaip sakėt? Nu, iš dirbinio padaryti luitelį. Taip, gali.
Nu, bet matote, yra koks dalykas, dirbiniai dažniausiai būna praba. Kas yra praba? Praba yra, tarkim, 585 praba. Tai čia yra. Taip, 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 gali. Klausau. Ne. Iš tikrųjų, tai jūs. Čia jau priklauso nuo žmogus, iš kurio perkate. Šiaip dažniausiai visi skaičiuoja, tarkim, kaip ir sakiau, yra praba. Tarkim, 585 ar 750. Čia yra populiariausias prabas. Kas yra praba, tai yra procentinė dalis, kokia yra toj grindėlė aukso. Tarkim, 750 čia yra auksas, o visa kita iki 1000 čia yra kažkokie kiti metalai. Tai jūs, pirkdami tą grandinėlę ar parduodami, jūs mokat dažniausiai už tą aukso dalį. Už kitą dalį jūs nemokat. Tai dažniausiai būna mokestis už darbą. Bet norėdami netgi parduot, jums vis tiek pinigus mokės už tą aukso dalį. Ne už darbą, jūs jau darbą nebeatgausit, bet atgausit aukso dalį. Tikiuosi atsakiau. Nu, matot, yra tam tikras antkainis. Yra gamintojo antkainis, yra mūsų antkainis. Mes irgi norime uždirbti ir gamintojas nori uždirbti. Dėl to taip ir gaunasi, bet mes dėl to ir super. Nu taip, taip. Tai dėl to čia ir sakau, kad labiau aš propaguoju, kad tai būtų ilgalaikė investicija. Kad tai būtų bent, nu, nežinau, susidabru, ypač tai, kad bent, nu, 5-10 metų. Florinuose nemokamai jūs galite patikrinti. Taip, taip. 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 Turime labai labai brangų ir labai populiarų pasaulio aparatą, kuris labai daug kainuoja ir jisai 100% atitinka ir 100% patikrina. Tiek bet kokį juvelyrinį dirbinį, ar bet kokią monetą, ar bet kokį luitą ir panašiai. Nu, bet kokį metalą. Taip. Lauksime. Bet kas gali nemokamą pasitikrinti. Taip. Paskutinį jau, gerai? Aš manau, kad Robertas nepabėgs. Gal galima bus jį čia pagauti dar kažkur koridoriuose. Na, iš tikrųjų, vat, labai geras klausimas. Monetos, tam tikros monetos, kartais įgauna kolekcinę vertę. Ir dėl to, kaip ir sakiau, į ateitį žiūrint, ta, nu kaip pavyzdį galbūt pateiksiu auksinę pandą, galbūt kas, nežinau, kolekcionuoja, žinot, kad auksinė panda, jinai ėjo kaip investicinė moneta, bet su laiku patapo kolekcinė vertė. Ir dabar, pavyzdžiui, 2014 metų pandos moneta yra birža, tarkim, 1700 eurų, tai jos jau vertė yra ne 1750 eurų su ankainiu, o 2100 eurų. Jinai jau turi tą kolekcinę vertę. To luitas to nesulauks niekada. Tai toks ir skirtumas. Ačiū Robertui. Ačiū. Robertai, dar vienas klausimėlis. Į ką jūs pats investuotumėt? Į nekilnojamąjį turtą ar į auksą? Ir į nekilnojamąjį turtą, ir į auksą. Gal jau esate investavęs? Investavęs. O geriausia turbūt pasistatyti namą iš aukso turbūt, ne? Gerai būtų. Gerai, ačiū Robertai. Ačiū. Ir jums.